Šios dienos mūsų pamokėlės tema – keistuolė Bengvė. Paklausykime istorijos. Rytą, atėjęs į mokyklą, Jokūbėlis prie savo klasės durų sutinka Guodą, Simoną, Emiliją ir Gretą. Jos net užgulusios laiko durų rankeną. Ką čia darot? Klausė Jokūbėlis. Bengvė areštavo. Kas ta Bengvė? Urtė piktai surzgė Guoda. Gal nori ją aplankyti ir lauknešėlį perduoti? O kodėl Bengvė? Nežinai, taigi ji namų neturi. Ji be nuolatinės gyvenamosios vietos. Pasitraukit, Jokūbėlis taiga supyksta. Man reikia pasidėti kuprinę. Nesitrauksim, tegul tas karmaliai dar pasėdi. Arba pasitrauksit, arba aš jums ant žemės numetęs kuprinę pro dantis piktai sušvokščia Jokūbėlis. Na, eik paguosk ją, tikriausiai Bengvė jau seniai ašarų balutei sėdi. Eik paglostik, gali net ir pabučiuoti. Mergaitės pagaliau paleidžia durų rankeną. Urtė išsilaisvina, jos akis sudrėkusios nuo ašarų. Per matematikos pamoką Urtė stovi prie lentos ir sprendžia uždavinį. Urtė nesiseka, ji jau kelintą kartą perskaičiusi uždavinio sąlygą ilgą nutylą. O arčiau lentos sėdinčios mergaitės skuba Urtė į pagalbą, sufleruoja, reikia sudėti visus tris skaičius. Urtė sudeda ir žinoma gauna neteisingą atsakymą. Mokta Laima sėdi ir tarsi nieko negirdi. Pagaliau pakėlusi galvą liepia Urtė sėstis į suolą. Mokytos Laimos balsas liūdnas. O kai ji pakila nuo kėdės ir atsistoja prieš klasę, visi mato, kad liūdnos ir mokytojos Laimos akis. Kodėl jūs tokios piktos mergaitės? Klausia mokytoja. Mes ne piktos, burteli Guoda ir nuleidžia galvą. Kodėl skriaudžia Turtę? Vėl klausia mokytoja Laima. Mes neskriaudžia. Tikrai? Aš pavartojau ne tą žodį. Jūs iš Urtės tyčiojatės, kankinat ją. Urtė į Jokūbėlio klasę atėjo po to, kai sudegė jos butas Žirmūnuose. Ir ne tik jos, dabar Urtė gyvena pas močiutę Antakalnyje. O tame garsiajame gaisre tikriausiai sudegė ir visi Urtės drabužėliai, nes ji dėvi močiutės megztą megztinį. Močiutės megztas joną ir močiutės megztas kone kelius siekiančias margas kojinės. Kodėl taip darote? Dar kartą griežtai klausia mokyto Laima. Urtė tuo metu suolė sėdi, viena, ji visą laiką viena. Ne tik per pamokas, bet ir per pertraukas. O mokyta atkakliai laukia. Jo žvilgsnis nukreiptas į Guodą. Rastenytė, tavęs klausiu. Jis mirduolė, staiga teškia Guoda. Kas? Mokytoja Laima net atsilošė. Urtė dvokia, dar kartą rėžia Guoda. Klasė šurmuliuoja. Jos drabužiai, patikslina Guoda. O taip, aiškina mokytoja. Vilna turi savo specifinį kvapą, tačiau man jį kvepia. Kuo? Gal vaikiste? Močiutės darbo megztukas menų buvo mėgstamiausias mano drabužis. O kokia šiltas pirštinės, kojinės jį numegzdavo. Jūs tikriausiai kaime gyvenot. Taip žinoma, ir tam kaimui už daug ką esu dėkinga. Nekenčiu kaimo, nuoširdžiai prisipažįsta Guoda.
Mokytoja Laima nuo šių žodžių krūpteli, tačiau to žinoma niekas nepastebi. Tada dar kartą paprašo gyventi draugiškai. Mergaitės tyliai pasižada, tačiau niekas dėja negali žinoti, kas dedasi jų mažose širdelėse, kurios kažkodėl kur kas dažniau būna rūščios ir piktos, nei glostančios, užtarančios ir atleidžiančios. Mokiniai, atsakykite į klausimus. Kodėl mergaitės pravardžiavo Urtę? Kaip į klasės draugų patyčias reagavo Jokūbėlis? Kaip tu elgtumeisi, jei būtum Urtė? Ką darytum, jei būtum mokytojas? Ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.